Dar viena diena rojuje. Nežinau, jau kelintą dieną raidinam, treniruojamės. Labai smagu, kol oras leidžia. Šiandien yra savaitgalis ir jau privažiavo daugiau hebros, vietinių italų. Labai smagu, kai aikštelė yra daug raiderių ir visi kartu raidina. Turim supermoto. Turim senų legendinių Kawasakių, kurie genda. Turim irgi. Marko atsivežęs elektrinį motocikliuką, irgi labai įdomu. Be garso varo. Turim ir lenktyninių motociklų. Vaikinas tiesiog atsivežęs motociklą, pavažinėti aikštelį, ratais pasimokyti guldyti. Daug veiksmo aikštelė, labai smagu treniruotis, kažkaip vieni kitiems nesitrukdom, viskas gerai. Varau, aš irgi dar pasitreniruosiu ir jau vėl varysim ilsėtis. Biški rūkį. Gaziuką. Rankos nepumpuoja? Su juo labai jautriai visai reikia. Bet smagus daiktas. Dar viena diena lietinga ir dar viena išvyka į kalnus. Ei, Dodo! Tai žodžiu, esmė tokia, kai pas mus lyja apačioj ir yra prastas oras, mes važiuojam į kalnus, pasidžiaugti žiema. Kaip matot, yra nerealiai daug sniego. Mes čia visur kopinėjam, vaikštom, bėgiojam. Gaila, kad debesys užėję ir nesimato kalnų vaizdo, bet vis tiek geriau negu sėdėti ir nieko neveikti. Tai ateinantį savaitę tokia ir nusimato, kad kai bus blogas oras, turbūt biškį pakeliausim. Kai bus geras oras, dar važiuosim treniruotis ir pasiruošim varžybom. Dar viena diena ir dar vienas nuotykis. Šiandien turim dieną pakeliauti. Varom į Veneciją, su traukiniu. O spėjom daryti. Tai čia gal apsivėmėm kažką? Tai va, tai keliaujam. Labai sunkiai į traukinį papuolėm, kaip irgi sakė. Nusipirkom bilietą 3 minutėm likus iki išvažiavimo. Tai atbėgam. We made it. Šuniukas irgi keliauja su mumis. Gavo bilietą. Mažas gavo bilietą.
baiginėjom viešnagę savo apartamentuose, kraunamės daiktus po biškelį ir rytoj išvažiuojam į Veroną į varžybas. Atvykom į Veroną, esam prie pat parodos, jau matom daug čia visokių motociklų stovi, drifto net automobilis yra. Sakė, čia sunku patekti į vidų, tai žiūrėsim, kai čia bereikalai. Na, spirnas. Kaip tie harliukai. Ką, moci iškrauti? Šiandien labai yra šalta. Važiuojam pažiūrėti raidinimo spotą, kokia ten vieta palikta treniruotėms ir pradėsim raidint. Pasidarėm pirmą treniruotę prieš varžybas. Aikštelė yra labai prasta. Palikta labai trumpa atkarpa, turi visokių duobių, šulinių. Aikštelė nėra labai tinkama iš tikrųjų varžyboms važiuoti. Hebra šiek tiek nusivylė. Aš pats paraidinau su supermoto visai nieko. Ir oras šiek tiek nelepina, yra gan šaltoka, tai kai sušyli raidinti yra viskas gerai, smagu, bet kai sustoji, tai šiek tiek atšali, rankytės jau šala. Tai žodžiu, dabar atvažiavom į viešbutį, einam ilsėtis, tikėkimės, kad vaikinam pasiseks viskas gerai, manau viskas bus super, daug labai gerų raiderių tarp kitko, bus geras varžybos. Nu ką, labas rytas, varžybų diena. Šiandien mano vyriukai gerai pasiruošė. Abu praėjo kvalifikaciją. Šiandien pasistengsiu nufilmuoti daugiau veiksmo iš pačios parodos. Taip pat šiandien prisijungėme prie Red Bull LTU Instagram paskyros. Padarysime mūsų sparnuotiems draugams irgi kontento. Instagramą įkelsim įdomių istorijų iš varžybų. Tai daug šiandien įdomaus veiksmo. Let's go! Treniruotės dabar baigėsi, vyručiai lik ir pasiruošė varžybom, padarė gerus apšilimus. Kaip jūs vyručiai jaučiatės prieš varžybas? Pasiruošę? O kaip tu jaustumės? Yra ką bijoti. Tai jau pravažinėjom, viskas tvarkoja, tiesiog užtisai išlauktam. Aš asmeniškai tikrai gerai jaučiuosi. Porą mėnesių nevažinėjom ir dabar atvažiavom pasiruošę tik tai po kelių treniruočių ir tikrai gerai pasirodėm. Nebuvo didelių griuvimų, gan švarūs važiavimai palyginus. Man pačiam asmeniškai tiesiog smagu gerai pasirodyti. Gerai praleist laiką, va taip yra. O laiką leidžiam gerai, vakare miegosim prie Gardos ežero. Nėrkas dėka užbukinta gera chata. Ką galėjom, tą padarėm. Geriausiai šiaip, čia viskas. Mocai paruošti, legenda, viskas gerai. Ką galėjo dalyvauti varžybose daugiau, tai... Ja, liūdna dėl Nėrkas. Geriausių nepriima. Keista, kad čioperį priėmė vieną cilindraą, o dėl Nėrka, sako, italai pradės verkti, kad irgi supermoto nori daugiau priimti. Aš net nemanau, ar... Davai daryk dar vieną klasę supermoto. Organizacija nelabai varžybų, ką? Biškį... Yra... Itališka. Yra kur pasistengti. Gerai, sėkmingo važiavimo, gerai praleiskit laiką, gero finalo.
pati esmė, labai trumpa aikštelė, labai duobėta, dulkėta, slidžių vietų pilna, nes ir drifto mašinos daro pasirodymus. Labai reikia atsargiai važiuoti, turi žiūrėti, nes ir daug nelygumų. Čia buvo didžiausias iššūkis susitvarkyti su visu šito. Išgyvenom, su Šaru nesusivaliojom, viskas labai gerai pagal sąlygas iš tikrųjų. Overall labai super, 8 iš 10 kokie, duočiau už viską. Labai gerai. Labai džiaugiuosi. Nu, čia vos ne maksimumas, ką galėjau padaryti po tiek laiką. Oh, nice, so good. Yeah, thanks. Yeah! I'm very happy. Tik apsilankėm fūroje pas FMX-erius. Nerealus setupas, didelė fūra atvažiavus išsiskleidžia ir pasistato kaip namai. Jie ten viduj čilina, viso to reikalo organizatorių pašnekėjom, susipažinom. Deja, šiam kartui šou daryti neleido, bet faina, kad susipažinom ir turim gerą kontaktą. Gal ateityje padarysim šou kartu. O dabar grįžtam į mūsų aikštelę, bus finaliniai važiavimai, pasižiūrėsim kaip hebrai seksis ir keliausim toliau. Kol kas geriausia mašina pedokė. Būsas. Wow. Nice. Nu ką, varžybėlės baigėsi, susikrovėm visus daiktus, visi puikiai išgyvenom, šauniai vyrai pasirodėt. Irgi su Šaru pateko tarp 10 geriausių sportininkų, tai labai džiaugiamės ir didžiuojamės. Esame iš tikrųjų labai pavargę ir dabar bandome važiuoti iki Gardos ežero, kur praleisime vieną nakvynę. Toj važiuosim į Monaką, tęsim kelionę į Ispaniją. Tai šiam video ko gero tiek, susimatysim kitam, laukia dar daug įdomių nuotykių. Sekit mūsų Instagramą, sekit mūsų YouTube'ą ir kepsim kontentą toliau.